Štai kaip gražiai atrodo. Gardėlė sūrį? Ne, ne, ne. Na, dabar laikas paragauti. Tikrai labai skani sriuba, kaip pasakiau. Ačiū, mo, kad pagaminai. Gerai, kad norėjai tos sriubos. Taip pat ačiū labai žiūrovams, žiūrintiems mo laidą. Tie, kurie subscribe'ina, arba tiems, kurie tiesiog patinka šį laidą. Tai ačiū jiems, nes be jūsų peržiūrų tikrai nenorėtume daugiau daryti filmukų. Tai ačiū, iki. Iki.